ten buvo dideli kontaktai krepšiniai, kurio mes net laikėm ir susirmi krūdik visą pralaimėjimą. Pagavo bangą antrojo pusė, taip mums šiek tiek pristatė, bet leidom jiems žaisti ir neleidom sugrįžti rutinas, taip pat 14-30 metimų ir taip pat šių 13 kovotų kamuolių puolime ir jiems užtikrinčiau. Norėjom kažkur palsėti, o klaipėdiečiai mums to nedavė, jie gripavo visas žudynės mums nugarą ir pasinaudojo tom, kad jie buvo agresyvesni. Du kart prieš tai nugarėjo Neptūną, turėjo prieš jo santykį 29, ar kažkaip reikia dėmesį į tą taškų skirtumą pabaigoje rungtynių, ar nelabai akcentavo? Žinojom, bet vis tiek turbūt vis tiek viską lemiamas rungtynės Panevėžy. Dabar tos balansas kažkur apsilygino, gal dar keli taškai abejoja, galbūt net apylygis, nes vienas rungtynės laimėjo 17, kas nepamanė tiksliai. Be abejo, kreipėm ryta, bet rungtynių galėjo tiek Neptūnas davė pažaisvinim žaidėjams, tiek mes leidėm palsėti savo žaidėjams. Vienintelis turbūt džiuginantis faktas iš šitų rungtynių, kad gana neblogai sužaidė Darius Pavlimovič, kuris prieš tai turėjo šitų problemėlių, bet atsistatė, jo tenvotis atrodo neblogai, taip pat tikimas, kad jo žaidimas toliau, kad galėtų.